Rašytojo kasdienybė susideda iš darbo su tekstais. Tai ne tik tekstų rašymas, bet ir jų skaitimas. O norint tapti geru rašytoju, reikia perskaityti nemažai knygų ir perversti nemažai puslapių. Vinco Mykolaičio Putino muziejaus bibliotekoje yra per 2300 knygų, kurias rašytojas ėmė kaupti dar studijuodamas Seinų kunigų seminarijoje, gausiau papildė mokydamasis Fribūro katalikiškame universitete ir pirko stažuodamasis Miuncheno universitete. Šių knygų skaitymai pravertė stiklinis objektas su voleliu ir talpa vandeniui, kurio pagalbinė funkcija knygų skaitymui būtų galima palyginti su šių dienų skrolinimu. Lygiai taip pat, kaip judinate kompiuterio pelytės ratuką norėdami greitai akimis prabėgti ar perskaityti tekstą internete, anksčiau be atvangos vartėte ar tebevartote knygų puslapius. Turbūt visiems pažįstamas jausmas, kai pirštai tampa slidus ir užčiuopti puslapio kraštelio beveik nebeįmanoma. Tam jums reikalingas tampa jūsų liežuvis, arba šis mįslingas eksponatas, dar kitaip vadinamas pirštų drėkintuvu, skirtas palengvinti puslapių vartimą. Į talpą pripylus vandens ir perbraukus pirštų per volelį, pirštas geriau sukimba su popieriumi ir galima lengviau versti sulipusius puslapius. Šį objektą, skaitydamas knygas ar norėdamas sudrėkinti pašto ženklus, galėjo naudoti ne tik Vincas Mykolaitis Putinas, bet ir jo žmona Emilija Mykolaitienė, grįžusi iš turgaus skaičiuodama gautą gražą. Jei jūs taip pat lyštelite pirštą versdami knygų puslapius, galbūt šiandieninėme susirūpinimo higiena kontekste jums taip pat praverstų panašus išradimas. Kviečiame apsilankyti Vinco Mykolaičio Putino muziejuje ir pamatyti šį mįslingą eksponatą iš arčiau.